Sveiki, bičiuliai. Na ką, pradėjom orangutangų turą, tiksliau jų paieškas. Jų nėra daug, tai tikėkimės pavyks juos pamatyti. Ir, kaip sakė gidas, nereikia tik juos susifokusuoti. Čia ir šiaip daug gyvūnijos, tai reikia nepamiršti to. Galima daugiau pamatyti šio bei to. So now we have right on the border. So this is border. Aha. This is national farm. So here is public plantation or public area. So why them use like this? Yeah, because yeah, not possible anymore. It's like public making something or cut trees in national park. Mm-hmm. Yeah, so from here is beginning the national park. Yeah. Almost we arrived. Mm-hmm. Okay. So yeah, maybe only like that. Okay. So okay. Now we have enter. Welcome. Jungle. Punky hair. Yeah, I can see. Punky man. So quite different with orangutan and monkeys. Yeah? If orangutan there is solitaire, stay maybe only mom and a baby. But if orangutan making there's monkey group stay. Yeah, possible around from 10 until 20 or 25 in one group. But if orangutan not, they are solitaire. Yeah. Only mom and the babies. So you never see a orangutan in the group? Never. Mm-hmm. Solo persons. Yeah. Solo monkeys. It's good beginning, huh? Yeah, it's good beginning. Like on the front, right? four kind of monkeys, yeah. We have Thomas Slip monkey, yeah. So we have long tail macaque, pig tail macaque, and silver monkey. So silver monkey quite same kind, same skin like this one, but it's quite black. More black. Yeah, more black. Mm-hmm. I can take around. How usually they react to people? They trying to avoid them? Never. No? Yeah, people, yeah, but... Because that punky monkey looks like she is shy of people. Yeah. And how about orangutans? Yeah, orangutan never shy because they is coming, I said before, they is coming of rehabilitation. Yeah, because they is coming of the people too. Mm-hmm. Long time ago, we have problem in here. So this why we have association. I'm from association, so we have doing together, we make job, take that is orangutan together with a ranger, yeah, take it of the people. Because long time ago in here, many like old people cutting the trees, yeah, making farmer, so have one stay of the babies, I think of the mom, elders of orangutan. So them have, try to take it and building small house put on them have stay, yeah, in house. Yeah, this why I think that is more better. We try thinking more better if orangutan stay on the habitat like in the jungle. Yeah, if we try bring it, so yeah, sometimes we have argument here, yeah, with them, with the people. Yeah, we try barter, we try pay again because they have already stay longer orangutan with the people in there, so we try bring to the jungle.
big building, yeah, like big, I mean, rehabilitation or karantina. So step by step. But now we don't have any more karantina because orangutan be success already. So now they have, yeah, semi wild like that. Виж какво да изсяга, но няко. Yeah, they're almost on the top. Yeah. You are. Where is he? My daddy. You pagrindinis maistas yra vaisiai. Aišku, ir lapais, ir augmenyje maitinasi, bet pagrindė tai vaisiais. Big one. Wow. Yeah. The boss. Yeah. Holy shit. Net iš čia matosi. Tupi. Orangutangas. So now gibbon. This is white-handed gibbon. Gibbon, yeah, not orangutan anymore. Gibbon? Gibbon, yeah. White-handed gibbon or siamang, we call. Wow. You have nice day, because normally what's for this one so quite difficult. Yeah. Really, we get listen. I mean, only hearing of the far, a mountain or of the hill like that. But now, you see, wow, so nice. Welcome. Grazie, te quiero. Medį sėdi. So fast. They're very fast. Yeah, that's fast. Jumping, yeah. Climbing. We have two kind up here.
We have gibbon, white-handed gibbon, and we have black gibbon or siama. Uh-huh. All of the body is black one, so it's nice. More nice than this one. Uh-huh. And more loud noise. Tikras tikriausias Indonezijos džiunglės. Čia jau tikrai. So, orangutans living only in Sumatra, in Indonesia, or you can find orangutan somewhere else? No, we have two area in here, in Bukit Lawang on Borneo, Kalimantan. In Borneo, yeah, I read that. Yeah. But does it possible to see them in the Philippines? I think Philippines not, but... Or there's also living in nature? But in, maybe in like Vietnam. In Vietnam? Vietnam. Mm-hmm. Yeah, but it's quite far away in the deep jungle because I have guests before of the Thailand thing. But it's not Wi-Fi. They stay on Myanmar, but the main husband of the Europe people. So they have stay on the not semi wild, but it's wild orangutan. Yeah. So deep jungle. It's possible until 4 or 5 days stay in the jungle be fine orangutan. But in Vietnam? In Vietnam. Uh-huh. But then orangutan only stay on the top. Mm. Never closer with us like that. Yeah. Quite high. So big kind of maranti trees. It is liana. Very big. Jungle transport or orangutan transport for swing. Mm-hmm. Oh, like on cartoons. Yeah. Lianas. Right, so. So hard. I'm strong. Yeah. They're very strong, right? Yeah. You try if you want climbing. I take picture for you. You can stay in some place. Medelis. Damar, sakė rūšis, tai vadinasi. 350 metų senumo medis. So, dydis geras. Paskui sakė, vis daugiau metų einant, medis pradeda silpnėti, dažnai termitai užpuola ir nulūžta, krenta, arba ypatingai po stiprių audrų irgi nukrenta, nes šiandien jokia žmogaus veikla neleidžiama, tai niekas nėra kertama. Miškas natūraliai auga, krenta, keičiasi, žodžiu, tikros džiunglės. Aišku, yra nemažai tokių takelių pramynta. Tai negalim sakyti, kad žengiam į džiunglės kaip pirmą kartą, kur reikia brautis, nes visgi čia yra vykdomas turizmas, tai visi tie trekinimai, orangutangų ir kitų beždžionių stebėjimas, tai čia žmonių tikrai daug praeina, bet visgi vis tiek šiandien yra visiškai natūralios džiunglės. Ir sakė, kai nebuvo dar COVID-o, kai buvo standartiniai turistiniai metai, tai vidutiniškai per dieną šitose džiunglėse praeidavo apie 100 žmonių. 100 žmonių. Man tiek populiari vieta. Aišku, nedaug kur Sumatroje galima pamatyti orangutangų. Tik tais dviejose iš tiesų vietose. Ir trečia vieta yra kita sala. O dabar per COVID-ą Ainė sakė, kad aš esu jos pirmasis lankytojas apsigyvenęs pas ją per visą laikotarpį šį. O šiuo metu tiesiog vietoj 100 žmonių mes dviese privačiai su gidu po džiunglės vaikštinėjom.
turo kaina apie, jei neklystu, 700 tūkstančių rupijų, kas yra truputį virš 40 eurų. Šiaip visas turas 7 valandos, nežinau, mes pradėjome prieš turbūt kokią prieš gerą valandą. Nežinau, ar tikrai 7 valandas išeisim, bet super. This, this one, and we knock this one. Oh, sorry. The sample on it. Oh, sorry. Yeah. Yeah, but... For calling. Have, yeah, for calling. But of course, we have password, you know. If we have knocked trees, of course, my friend is 3-4 answer. Yeah. Be easy to know him. But if we do 3 and then have 4, that is not our friend. So different people like that. So it was like 30 years ago? Yeah. Around 90s. Around 90s. Yeah. Yeah, so. Yeah. Almost 30 years. Yeah. But now easy. Yeah? Easy. We have modern life. Yeah, it's broken. Tai va, taip džiunglėse buvo komunikuojama maždaug dar 90-aisiais, kai čia niekas neturėjo telefonų ir mes nelabai turėjom telefonų. Tai va, jeigu vykdavo kažkoks trekinimas ir skirtingos grupės ir kad žinotų kas kur yra, tai turėdavo susigalvoję signalus, kažkokias kombinacijas, čia kaip Morzės abėcėlė. Ir va, su pagaliais kažkokią žinutę perduodavo, nes labai gerai, sakė, skamba šitie medžiai, gali girdėti iš tikrai toli. Laja viršų tokia viešli, kad net ir čianais apačioje einant ne takeliais, o tiesiog pažiūrėjus kažkur kitur, nėra daug augmenijos, tiesiog nukritę lapai, daug viską uždengė, šviesos nedaug. Tai kažkokių tokių didelių ir tankių krūmynų nėra apačioj. Nes tiesiog nėra galimybių joms aukti, per mažai šviesos. Visi stengiasi kopti viršų, visi vijokliai kabinasi į gyvenimą, į saulę. O apačioj galima visai komfortiškai vaikščioti. Kai dydis. Eik savo. Pažiūrėkit kokias kruzdėlė. Sakė, viskas ok, čia jis nebijok nekas, bet sako, jeigu pamatysi kaip mažasis prištelis, tokio dydžio skruzdėlė, tos geriau, sako, neliesk. Gerai. Eik. Didžiulė. Kosmosas. Kaip nykštys. Have you ever seen a Sumatra tiger in these jungles? I never saw him, but I have footprint only. Footprints. Yeah, footprint of the Sumatra tiger. Mm. But yeah, not. I have hearing of ranger of Taman Nasional Gunung Lawser. Around 3 weeks, I think, or 2 weeks like before. In round here, them have find of camera trap tiger. Two tiger, mom and babies. Mm. Because coming out to the village, kill
two cows. Yeah. Die. Klausiu, kas tada didžiausi priešai yra beždžioninės, kaip ir priešų nuo žemės, nuo pačios nelabai turi, tigrai nepasieks. Tai sakė, dažniausiai gyvatės. Kobros, pitonai pagauna jas. Didžiausias priešas. Sakė, ereliai, paukščiai nelabai puola beždžionių, plus beždžionės gali ir apsiginti. Gan stiprios, bet va, gyvatės tai va, būna, gaudo beždžionės. Nu, leidžiamės vis giliau ir giliau. Temperatūra krenta, drėgmė didėja. Jaučiu šiaip viskas šlapiau. Upelis teka. Slėnio dugnas. Termitai įsikūrė. Šodžiu, visko po truputį pamatysiu čia džiunglėse. Vienas virtuolis. Tai sakė, iš tokio medžio vieno. Jeigu nupjautume, aišku, cielo, o ne šitą nulūžusi, būtų galima kokius 5 namus pastatyti medinius. Nežinau, kokio dydžio, bet kiekiai nežmoniški. Tas ir vyksta to gražu miškuose, Brazilijoje. Viskas pjaunama, nelegaliai, ypatingai raudonmedis. And do you have redwood? Redwood, yeah. Yeah. But yeah, so deep. Normally, yeah, redwood if we cutting dry, so burn or like you know, ketchup is coming red color. Red color. Yeah, from under, from inside. I mean. Mm-hmm. Yeah, but so in. It's very expensive. Yeah. Like gold. Yeah, like gold. True. Žiūrėkit, kokio storio. Kas palaipiot? Crazy. So thick. Sakė, gali būt, kad štai lianai apie 20 metų. Storis geras. Kad medis. Nu va, padarė gidas man čia pietus. Nasi gorėn. Jungle nasi. Klasik, klasik. Valgysim. Biškai gausim jėgų. Pas jūs dar tik tais 6:30 ryto. Pas mane jau 11:30. Bimbalas įkandu į lūpą. Jaučiu, kad tinsta. Bon apetito.
Take all. Thank you. You're welcome. Very good. Nu, atrodo, sveikas medis. Ir kamieno centro nėra. Wow, it's like a room. Va, ką termitai padaro. Viską išgriaužia. Esu labai labai seno medžio kamienė. Jo, kai turiu mintį, kad labai seno, tai kalbu apie 200-300 metų. Wow. Okay. For one, I mean, more 2 days, 3 days. Yeah, we have been sleeping in like this. This place for camping. Žodžiu, kad vyksta 2-3 dienų žygiavimai turai, tada čionais būna jų pirminė miegojimo vieta. Aišku, užsidengia viską su odų tinkliuku, kad naktį būtų galima miegoti. Nes vadų kaip kada. Va, buvau parodęs, kiek buvo vadų vienu momentu ant mano kojas, bet kartais nėra labai jų daug. Looks good. All the way. Wahana. Turas juda į pabaigą, gal čia išėjom į pakraštį, to jau ir būsim mieste. Slaužiukas, valo teritorija hebra. Hai. Nu štai. Ja. Grįžom. Išgersim kavotės, pavalgysim. Black coffee. Yeah, black coffee.
Neblogai pasivaikščiojom. Aš kai nesu didysi žygėjus, tai man visai neblogai. Plius turiu tomenį, kad vakar miniu dviratį. Bet kadangi čia nais krūvis kitoks, tai tikėtina, kad rytoj skaudės kojas. Nes tas pats jis buvo ir Norvegijai. Kad ir kasdieną ten mini ir viskas ok. Vieną dieną sustojau, nuvariau į kalną, užlipau, nusileidau, kitą dieną vos judėjau. Nes kitokie krūviai kojom. Bet bus ok, žodžiu. Kas norės paturistaut 5 dienom, tai susimokėsit 180 eurų grubiai. Yeah, okay. Thanks for the tour. Thank you for good luck. In our place. Yeah, okay. Enjoy, yeah. Ciao. Tai turas ir truko, taip kaip ir planavom, 7 valandos ir 700 tūkstančių rupijų, kaip ir minėjau. Tai jo, maniau gal truks trumpiau, gal ne, bet sąžiningai, tvarkingai praėjom visą maršrutėlį. Sakyčiau, kas gal nėra kažkokia ten ištroškia žygeiviai, tai užtenka ir 2-3 valandų prasižygiuoti. Yra toks turas, kainuoja pusę milo, 30 eurų. Bet aišku, kaip gida sako man, lucky guy, nes mes per pirmą valandą pamatėm orangutaną, kas yra, nu, sėkmė. Tai čia kiti žygiuoja kelias dienas. Šiaip sakė, populiariausias tai yra 2-3 dienos. Tarp turistų, ypatingai western, tai iš vakarų, ta prasme, iš Europos, iš Amerikos, Australija, kas šiandien atskrenda, populiariausi. O iš Europos, tai sakė, vokiečiai, olandai, prancūzai populiariausia, tai jo, sako, jie dažniausiai ima 2-3 dienas. Nu ir eina. Tai gali būt, kad per pirmą dieną tu nieko nepamatysi, tai sakykime, man pasisekė. Bet šiaip turbūt, kad patirtas pačias džiunglės, pasipjaustyt kojas, kad kažkas įgeltų, susibraižyti žodžiu, uodai susektų, turbūt užtenka 2-3 valandų pajusti tam. Aš gal biškį klaidą padariau nuo dviračių pradės, kad tai galvojau su šortais, tai tiesiog su kelniu būčiau mažiau pasibraižys ir būtų mažiau uodai susegę. Dar negal to pamiršau pasipurkšti benzo. Nu tai žodžiu, tokios klaidelės čia mano šiandien buvo. Bet šiaip tikrai fainai ir gidas, sakykime, anglų užtektinai moka, kad paaiškinti. Aišku, jų tas akcentas toksai sunkesnis suprasti mums. Jo, kaip šnekėjom su juo, kur galima rasti, tai ką aš radau Wikipedijoje, tai iš tiesų tik tais dviejose salose, Sumatroje ir Borneo saloj. Ir yra trys porušiai, tai mes buvom šitam žaliam plote, šitoj žaliai zonai. Abeli vadinasi, paskui yra dar Tapanuelensis truputį ir Pygmaus vien Borneo salose. Ir dar truputį Malaizijoje. Ir viskas, daugiau niekur pasaulyje jų nepamatysite, nu išskyrus zoologijos sodą. Ir čia kaip atrodo visi jie trys skirtingi porušiai. Tai mes matėm, aš mačiau Sumatrą, tai vidurinį, bet ir tai, ta prasme, čianais yra visi patinai, o aš mačiau mamą su vaiku, tai va maždaug taip atrodė. Žinoma, aš mačiau viską iš tolo, kad tokią fotkę padaryt, tai aš neįsivaizduoju. Turbūt reikėtų, nes jie laikosi labai aukštai ir jie gyvena, nes, nu, kaip lizdai, ne lizdai, žodžiu, tokie, nu jo, lizdas, turbūt galima taip versti ir jų vidutinis aukštis yra apie 5-7 metrai dienos metu, o nakčiai keliasi apie 10-12 metrų aukštį, kartais ir 15 metrų aukštį, ir jį visą laiką susisuka kiekvieną dieną, kaip supratau, naujoj vietoj, dėl kad nakčiai keliasi aukščiau, nes daugiau plėšrūno pačioti, kad saugiau būtų kilo aukštyn. Tai šitas dalykas. Ir kad tokias fotkes geras padaryti, aš nežinau, čia manau, reikia kokių 4, gal 800 mm objektyvų, gal ne dar daugiau, kad galėtum
prizuminti gerai, nes tikrai medžiai labai aukšti, jie viršūnėse tenais valgo ir... Nu jo, arba tokie va nest jų lizdai dviejose lygiuose dienos metu ir nakčiai. Tai orangutanai iš tiesų yra skirtingo porūšio ir skiriasi nuo gorilų, šimpanzių, žmonių. Tai ir, kaip ir sakė gidas, vieni vienišiausių yra beždžionių. Tik tai jis gyvena arba motina su vaiku, arba pora, bet nėra grupėmis. Na ir suaugęs patinas sveria daugiau negu mano gidas. Apie 70-75 kg sveria patinas. O mano gidas sakė, 5 sveria. Tai va, pavyzdžiui, čianas jau labai labai rimtas patinas. Gi plaukai, žodžiu, tėvukas. Ir, nu, žodžiu, mažas pasaulis. Įdomus faktas, kad daugiausiai orangutanus yra ištyrinėję, tai būtent lietuvaitė. Birutė Mari Galdikas. Tai moteris, kuri yra labai labai nusipelniusi ir jeigu 75 metai ir gyvena Vokietijoje, tai jeigu kartais žiūri mano vlogą, tai linkėjimų arba kas nors ją pažįsta, tai perduokit linkėjimus. Jos tėvai per antrą pasaulinį karą pabėgo į Kanadą ir ten liko gyventi, o jinai susidomėjo paauglystėje labai beždžionėm ir labai stipriai kovojo už būtent orangutanų teisės ir tyrinėjo juos, tai žodžiu, linkėjimai. 2011 metų fotkė, parašiusi 3 knygas apie šitus va, mūsų gyvius pasaulio. Tai kai tai pradėjo domėtis, plemačkai buvo mažas pasaulis. Nu ir dar pamatėm beždžionių kitokių, tukanas. Turbūt žino tukaną, tai va, šitą paukštį pamačiau, bet iš apačios. Plemačkai nemažas ir tikrai gražus. Juodąją voverę pamačiau. Tai bet kokiu atveju, jeigu būsite kažkur Sumatroje ir ypatingai šalia Medano, tai čianais yra visi tie trekai, guest house ir panašiai, ir Sumatroje tai vienas iš tų must dalykų, tai yra būtent pamatyti ir praeiti šitą treką ir pamatyti orangutanų, nežinau, čia net kaip tarėsi. Bet čia šitas dalykas yra must Sumatroje, nes, nu, sakykime, kalnus, ugnikalnius, džiunglės, nu, daug kur gali pamatyti Indonezijai, bet va būtent šitas beždžionės, tai tik tais šitoj salo arba Borneo. Borneo skaitosi didžiausia sala Indonezijos. Eisiu apsiplauti kojas, čianais, man atrodo, man buvo dėlė įsisegusi, aš ją nubraukiau ir paskui tas kraujas dar vis tekėjo ir sukrešėjo. Tai jo, žodžiu, patyriau džiunglių malonumus, bet buvo super dienelė. Nu, dabar iš šito kaimelio judėsime link Medano, ten prasuksim ratuką, pasižiūrėsim didmiestį ir tada atvažiuosim iki Toba ežero, kuris skaitosi didžiausias, jei net ne viso, didžiausias Sumatroje, bet gali būt, kad didžiausias ir viso Indonezijoje ežero, tai čia turėsim vieną tokį pravažiavimą palei pakrantę. Ir paskui vėl kilsiu link šiaurės ir šoksiu pagrindinį kelią. Ir tada po truputį žemyn link Džakartos, link sostinės. Tai va Džambi pravažiuosiu, Palembangą pravažiuosiu ir tada keltu atgal jį. Džakartą prasitęsti vizą, o tada jau kiti nuotykiai prasidės Javoje. Tai čia jau bus ir ugnikalnių, bus ir urvų, bus šiandien vaizdų. Aišku, sala kur kas mažesnė nei Sumatra, tai čia atrodys kaip vaikų žaidimai. Bet kalniukų bus, tai reikės vis tiek papuškuoti. Bet kokiu atveju. Na, atvykom į kitą vietą. Pavalgyti, tai jau pavalgiam ir čianais prieš išvažiuojant sako, ar matei, tau rodžiau pirštu. Va, koksai draugas guli, ilsisi. Dryželis, prižiūri restoraną. Tai viskas, lėksiu jau
namo. Dviratukai paruošti. Viskas paruošta. Susimontuojam vlogą. Dasibaigėm krautis visą elektroniką. Ir iki Medano tik 83 km rytoj. Tai nežinau, kaip darysiu. Ar prieš jį nakvosiu, ar po jo nakvosiu, kad, nu, ta prasme, ne mieste. Nes Medane neplanuoju imti jokio Airbnb. Tai reiks pasižiūrėti, kaip ir kelias. Žodžiu, bet kokiu atveju šiandien buvo įdomi dienelė. Tikiuosi, jums patiko. Pamatėm tikrų, tikrų džiunglių. Tai gerai, lėkiu su Aine jau į apartamentus ir susitiksime rytoj kelyje, bičiuliai. Peace out!